10 dienų muziejuje burzgė medžio pjūklai. 7 drožėjai kūrė skulptūras, ne bet kokias, o avilius su staigmenomis. Kadangi mums buvo reikalavimas, kad būtų skulptūros judančios, na, tu prasme, kinetinės, tai va, tai aš sugalvoju, kad tos gėlės va, šiek tiek suksis, čia aišku su ranka reiks pajudinti jas. Ukmergiškis Rimantas Zinkevičius sumanė pagerbti traną, kuri bitės rudenį išmeta iš avilio kaip nereikalinga. Svarbiausia tai, ką tu sugalvoji padaryti, tavo idėja. Tavo kūrinys. Tai čia yra svarbiausia tas sugalvoti, sukurti tai, ko reikia. Pasvalietis Kęstutis Krasauskas atvaizdavo bičių šeimos gyvenimą, motinėlę, bitės darbininkės, tranus. Į krėslą lankytojai galės atsisėsti ir muziejaus vaizdas atsivers kaip ant delno. Skulptorius dar išraižė savo inicialus kaip drevinės bitininkystės laikais. Kiekvienas bitininkas turėdavo savo bičių šeimą nuo savybę, net ir svetimam miške. Tai pagal tą principą sukūriau ženklą, kuris taip pat Kęstutis kvadratu, tai Krasauskas, 2KK. O tokiu principu buvo kūrėmi visi bičių drevių žymėjimo ženklai. Adolfas Teresius iš Garliavos sako daug mąstys apie bičių motinėlę. Tokią ramę apvalę ir nusprendė palyginti bitę su moterimi. Padariau kaip moterį, kaip karalienę, kaip ir, bet jinai personifikuota, nei tai moteris, nei tai bitė ryšį. Čia dar ir aviliukas visas yra, ir kaip tarsi klubai, ta pilna medaus moteris tarsi, ir prikibė tie kaip prie bičių kojelių, viską reikėjo taip tarsi perfrazuoti. Medžio drožėjas Albertas Danilevičius iš Ignalinos rajono kūrė bičių spiečių, juo lankytojai galės išgauti įvairius garsus. Tauragiškio Nerijaus Alšausko skulptūrą teks apžiūrėti iš visų pusių. Ten gyvens šeima, vaikelis, tėvai, seneliai. Vaikelio figūrą galima stumdyti per visą skulptūrą. Leidau savo tokį padaryti. Eksperimentą galima sakyti. Stiek. Čia daugiau kilnos turbūt vaikai, nei tėveliai. Tai va, toks momentas. Ten aišku, rolikas įtaisytas yra, ten šitas mechanizmas, kai viskas susirišno, turėtų veikti. Muziejaus direktorė sako, kad prieš 40 metų kurtos skulptūros savo amžių jau atgyveno. Norėdama, kad muziejus būtų labiau lankomas, sugalvojo kurti judančias skulptūras. Dalį lėšų skyrė kultūros fondas, tačiau jų nepakako. Skulptoriai tikrai su vardais, žodžiu, tikrai pasiekia savo gyvenime daug savo srity. Ir kadangi, kaip ir sakiau, dalinis finansavimas, tik tai gautas, aš tą informaciją dalinausi ir su skulptoriais, jie visi žinojo. Ir, žodžiu, kai aš jiems pasakiau tą žinę, kad reikės tuos pinigus prašyti, kad paukotų visa Lietuva, tai jie atsisakė normalių nakvinės sąlygų. Žodžiu, jie miega mūsų kluonė, jisai puikus, tas kluonas su molinėsla, bet jis nepritaikytas nakviniai. 7 medžio skulptūros jau pastatytos ir pradeda savo gyvenimą. Medžio drožėjai rodo, kaip jos veikia. Bet jie suktųsi va šitą. Jeigu jį paliksi ramybėje, tai jis vis tiek turi užsidaryti. Skulptūros net 5 kalbomis pasakos apie bičių gyvenimą. Reporterė Zina Paškevičienė, Ignalinos rajonas.